Sveiki, ačiū, kad žiūrite ir ačiū, kad remiate ir leidžiate kurti šitas laidas. O kad jų ne vienos nepraleistumėte, tai paspauskite varpelį ir užsiprenumeruokit mus YouTube kanale. Lietuvos sveikatos apsaugos ministerija sako, kad nori taupyti pinigus ir, pavyzdžiui, siekia platesnio, pigesnių generinių, bet nebrangesnių etinių vaistų vartojimo. Dėl to medikams nurodyta skirti pigesnius, nebent paaiškės, kad dėl kokių nors komplikacijų jie pacientui netinka. Tada, jeigu spės, išrašys ir brangesnių. O kaip valstybė elgiasi su pinigais, kai perkama brangi medicininė įranga? Tokia brangi, kad jos neperka ir to šalis, kurių, pavyzdžiui, dėl generinių vaistų kompensavimo politikos, liepia sekti Aurelijaus Verygos sveikatos apsaugos ministerija. Šiandieną laida apie tai, kaip Kauno klinikos nusipirko vieną brangiausių pirkinių Lietuvos sveikatos apsaugos sistemos istorijoje. Susipažinkit, gama peilis. Tai aparatas vadinamas gama peiliu. Sudėtinga medicinos įrangos sistema. Jos paskirtis – neinvazinės smegenų operacijos šalinant onkologinius darinius nuo kelių milimetrų iki poros centimetrų skersmens. Tinka tik galvai operuoti. Šią technologiją prieš pusę amžiaus sukūrė švedas Larsas Lekselis. Pasaulyje tokią įrangą gamina kelios įmonės, viena jų Švedijoje, vadinasi Elekta. Kaip mums pasakojo jos viceprezidentas Rolfas Kielstromas, pasaulyje yra keli šimtai jų parduotų gama peilių, Europoje tik 60. Kodėl tiek mažai? Nes gama peilis labai brangus, jį perka turtingos valstybės su gerokai daugiau gyventojų nei Lietuvoje. Kitaip šis aparatas gali tapti nenaudojama prabanga. Tokiu Ferrariu laikomu garaže vasaros savaitgalių išvykoms. Už gama peilį gydymo įstaigos moka iki 5 milijonų eurų. Lietuvai jis parduotas už daugiau nei 7. Vienos operacijos kaina Europos klinikose nuo 5 iki 12 tūkstančių eurų. Savikaina priklauso nuo pacientų skaičiaus. Kuo daugiau, tuo pigesnės tampa operacijos. Ir atvirkščiai, mažas pacientų skaičius lemia didžiulę operacijos kainą. Tiesa, Lietuvoje apie tai kol kas nekalbama. Nėra aišku net ir tai, kas už šias operacijas sumokės. Gama peilio tėvinėje, Švedijoje, jis yra lygiai vienas. Šveicarijoje, Norvegijoje su Austrija taip pat po vieną. Danija tokio neturi. Ir Suomijoje neturi. Mes suskaičiavome visus. Užtat nusipirko Kauno klinikos. Tiksliau, pervedė pinigų už jį, bet dar neturi nei aparatūros, nei kur ją pastatyti. Sutartį dėl naujo pastato šiam aparatui, jokie turimi pastatai matyti netiko, klinikos pasirašė nepatikėsit, praėjus 5 mėnesiams nuo paties gama peilio pirkimo sutarties. Nors pagal pirkimo dokumentus ta aparatūra turėtų operuoti jau nuo vasario. Dabar tas daiktas jau turėtų veikti. Jeigu tikėtume pernai balandį, per 3 dienas nuo pasiūlymo už 7 milijonus gavimo pasirašyta sutartimi. Tačiau greitai klinikoms sekėsi tik gauti pinigus, apsirūpinti tarpininku ir pervesti jam pinigus. Padaryti, kad 7,5 milijono eurų dirbtų gydydami žmonės nuo vėžio, eina kur kas lėčiau. Kauno klinikose eilinė darbo diena. Medikai, pacientai, ligonių lankytojai. Tačiau prie neurochirurgijos klinikos neįprastas šurmulys. Čia stato kažką įdomaus. Štai čia yra statomas bunkeris. Jame bus laikomas vienas brangiausių Lietuvos medicinoje aparatas – gama peilis. Statybos labai sparčiai kyla į viršų. Aparatas atvežtas bus galbūt pavasarį, galbūt vėliau. Tačiau visą konkursą, ne konkursą, iš tikrųjų visą istoriją, dengia daugybę įvairių nesutapimų. Gama peilio kelias į Lietuvą prasidėjo seniai. Nuo svajonių, kaip sako vienas jo atsiradimo entuziastų. Tais laikais net svajot negalėjo matyti tokius didelius pinigus. Tada, aišku, norisi ir to geriausio, efektyviausio ginklo savo rankos. Ir štai, pagaliau šį ginklą jie gaus. Oficiali istorijos pradžia 2016 metų spalio 10-oji. Kada klinikos patikė paraišką sveikatos apsaugos ministerijai, o tada prasidėjo įdomus dalykai. Nors pasaulyje jau yra kitų labai panašių technologijų ir gamintojų, nuo pat pradžio buvo apsispręsta dėl vieno jų. Aš manau, kad tai yra monopolis, iš principo monopolis. Viena kompanija, tai yra švedų Elekta, tik ir gamina. Aš kalbėjau tik tai tiesiogiai su Elektos atstovu.
Pirminiuose susirašinėjimuose tarp žinybų minimi ir kiti gamintojai, tačiau netrukus suformuotos techninės specifikacijos, kurias atitinka tik Elekta. Konkurso tokiomis aplinkybėmis būti negali, todėl įrangą reikia pirkti neskelbiamų derybų būdu. Tačiau informacija pasiekia tam tikrus adresatus. 17 rugsėjį viena įmonė jau žino, ką iš vienintelio šaltinio nori nusipirkti klinikos ir pasiūlo gamą peilį kaip Elektos atstovė. Nors oficialiai jie tampa tik tai lapkritį, kai viešųjų pirkimų tarnyba duoda neigiamą atsakymą. Jų pagrindimas rėmėsi, kad tai yra vienintelis gamintojas pasaulyje, švedų kompanija Elekta, 50 metų rinkoje ir jie vieninteliai specializuojasi šių peilių gamyboje. Ir kad Lietuvoje per metus bus aptarnaujami apie 600 ligonių. Dėl kitos dalies statybos darbų. Statybos darbai tame projekte buvo labai maža dalis, tik 5%, ir jie prašė jungt. Ir pirmas iki mūsų atsakymas, berods po mėnesio, buvo neigiamas, mes nesutikom. Tada Kauno klinikos kreipėsi antrą kartą, jau pačio peilio įsigijimui, iš įmonės, kuri pateikė įrodymus, kad yra atstovė Lietuvoje, UAB Sormedica. Tai tokį patvirtinimą gavom ir sutikimą 2017 metų pabaigoj gavom. Pernai balandžio 20 dieną pasirašyta klinikų ir Sormedicos sutartis, kad gama peilis už 7 milijonus turi būti pristatytas ne vėliau kaip 7 mėnesius nuo užsakymų, o parengtas darbui ne vėliau kaip per 2 mėnesius nuo pristatymų. Likus savaitį iki termino pabaigos, pernai lapkričio 21-ąją, klinikos su Sormedica pratėsė sutartį, nes nėra kur statyti aparato. Taip, jūs išgirdote teisingai, likus savaitį iki gama peilio atvežimo, jis atidėtas jau iki šių metų gegužės. Priežastis? Nuo šalių nepriklausančių aplinkybių. Nes, matote, nuo klinikų nepriklausė, kada bus pastatytas garažas Ferrari. Statybose darbuojasi lenkai, kurie turi patirties su tokios paskirties objektais. O štai pats didysis pirkinys finansuojamas iš ES fondų. Tuos pinigus Lietuvoje skirsto ir prižiūri Centrinė projektų valdymo agentūra. Medicinos įrangos valstybinių užsakymų praktikoje avansiniai mokėjimai retenybė. Tačiau pusė pinigų už gamą peilį jau sumokėta. Taip, po paraiškos vertinimo jau pasirašius sutartį ir atlikus neskelbiamas derybas, kadangi iš vienintelio tiekėjo buvo pirkta, tai pasirašius sutartį buvo paprašyta apmokėti avansą. Tokios nuostatos buvo tiek pirkimo dokumentuose, iš anksto aptartos ir taip mes sumokėjome avansą, tai buvo birželio 12 ir 3,6 milijono, 50% avansas buvo. Ir turiu pasakyti, kad svarbiausias momentas tai, kad jis buvo apdraustas banko draudimo garantija. Šitas projektas yra suplanuotas valstybės planavimo būdu. Ir paaiškinsiu, ką tai reiškia. Kai yra planuojama valstybės planavimo būdu, tai būtent tarpinė institucija, kažkokia tai ministerija, šiuo atveju sveikatos apsaugos ministerija, suplanuoja tą projektą ir pasižiūri, kad jisai atitiktų jo strateginiams tikslams, veiksmų programos tikslams. Gama peilis tai 20 tonų sveriantis sudėtingas įrenginys, gydantis radioaktyvę spinduliuotę. Kai pagaliau bus pastatyta speciali patalpa, o aparatas atvežtas į Lietuvą, dar reikės jį užpildyti veikliaja medžiaga. Šiuo atveju kobaltu, kuri reikia keisti kas 5 metus. Tačiau gama peilio tiekėjas Sormedica neturi licencijos dirbti su kobaltu, tą mums patvirtino radiacinės saugos centras. O ką apie visą tai mano sveikatos apsaugos ministerija? Ministras Veryga į tokius klausimus turi paprastą atsakymą. O kiek mes įvertinam gyvybę žmogaus arba jo funkcijos praradimą? Ministerija į konkrečius mūsų klausimus apie gama peilio poreikio ir efektyvumo analizę sutiko atsakyti tik tai raštais, kuriuose daug aptakių teiginių apie gerinimą, tobulinimą ir kaip Lietuva šioje medicinos srityje taps regiono lyderė. Beje, regiono lyderė užsimojusi tapti kliniką, beveik pusę metų neapsisprendė dėl aparato bunkerio statybos. Noras turėti moderniausią įrangą gali būti suprantamas, kai žiūri mediko akimis. Mediko, kuris visada nori savo pacientui visko, kas geriausia. Tik tai su ta gerąja sąlyga, jeigu tas aparatas yra naudojamas. Bet ar gama peilis apskritai yra tai, kas geriausiai atitinka pacientų ne tik Kauno klinikose, bet visoje Lietuvoje lūkesčius?
Ir dar tuomet, kai pinigų sveikatos sistemoje esą trūksta medikų algoms, brangiems vaistams, jau nekalbėkime apie slaugą arba ligonių sauskelnes. O senuose korpusuose stovi nenaudojama anksčiau pirkta brangi aparatūra. Ir kas Lietuvoje nustatė, kad būtent šis aparatas yra reikalingiausias, kad jų atliekamos operacijos yra tinkamiausios pacientui. Kitaip tariant, kas domėjosi ir moksliniais tyrimais, ir kaštų analizę. Ne tik perkant, bet suskaičiavęs ir kokios bus aptarnavimo išlaidos per metus ar penkerius. Prieš pasakydamas, reikia, perkam. Mes žinom geriau negu Švedija, kurioje šis aparatas buvo sukurtas ir kuri turi tokį lygį vieną. Ir mes nusipirkom, kai sutartyje net nenumatyta, kad pardavėjas pateiktų metinių sąnaudų skaičiavimus. Gerai, mes patys suskaičiavom. Bus dar per milijoną eurų per metus. Ar bus pacientų tiek, kad operacijos kaina būtų bent panaši į pasaulio vidutinę? Netrodo. Matot, mes ir vėl skaičiavom, kiek tokių operacijų atlieka didesni už Kauno klinikas pasaulio medicinos centrai. Kitas dalykas, ko negalima pasiekti su šituo, su kitais aparatais alternatyviais, tai yra tikslumas. Čia yra 0,16 mm tikslumas, kas ypatingai svarbu yra galvos smegenyse, kai koncentruojamos funkcijos labai milimetrų tikslumu. Taip, aš manau, kad Lietuvos pacientai to nusipelnė. Tai nėra nei vieno klinikinio tyrimo rezultatų, nei vieno klinikinio tyrimo, kuris palygino gamą peilį su greitintuvo pagrindu taikomą radiochirurgiją. Ir nei vienas klinikinis tyrimas nenustatė, kad gamanaifo gydymo rezultatai būtų geresni, arba ten gydymo pašaliniai poveikiai būtų retesni, mažesni. Taip, kad šiandieną nėra jokių įrodymų, kad gamanaifas gydo kokybiškiau, saugiau, nei radiochirurgija taikoma lydininiu greitintuvu. Tai vis dėlto kiek unikalių pacientų numatoma šiuo aparatu kasmet operuoti Kaune? Kur nustatyta, kad vienas gamą peilis aptarnauja aptarnavimo jo regionas, kada jisai ekonomiškai apsimoka bent jau vakarų šalyse, yra 1 milijonas gyventojų. Apie 6-800 pacientų bus galima fiziškai aptarnauti per metus su gamą peiliu. 600 pacientų per metus gamanaife? Na, aš palyginimui galiu pasakyti, kad vat, mes institute turime 4 lininius greitintuvus ir gydome per metus virš 2000 pacientų. Ne vien radiochirurgija. 600 tai yra trečdalis mūsų visų pacientų su gamanaifu. Na, per daug nesigilinant į kažkokius tai skaičiavimus, mano akim žiūrint, šitas skaičius yra visiškai nerealus. Viena gamą peiliu operuojančių medicinos įstaigų JAV – Tafto centras Bostone, Masačusetse. Ten gyvena apie 7 milijonai žmonių. 200 pacientų per metus, kai būna daug darbų. Toks buvo jo atstovės Rondos Mann atsakymas Laisvės televizijai. O štai Lancaster ligonė Pensilvanijoje pranešė apie 167 operacijas per metus. Šioje valstijoje, kur gyvena 13 milijonų, yra dar 2 centrai su gamą peiliais. O kokia situacija Lietuvoje? Štai oficiali sergamumo centrinės nervų sistemos navikais statistika. Per metus vidutiniškai registruojami 225 nauji neuroonkologiniai ligoniai. Šis skaičius beveik nekinta. 2015 metais registruoti 388 atvejai. Iš jų piktybiniai 186, kiti gerybiniai. Iš kur atsiras tie 5 ar 600 pacientų, jau nekalbant apie 800? Pagal statistinius duomenis, kur kas realesnis skaičius yra 50 ligonių per metus. Aiškinamės ir šios įrangos aptarnavimo kaštus. Spinduliuotę skleidžiantį kobalto elementą reikia keisti kas 5 metus. Dėl aptarnavimo bei metinio nusidėvėjimo Sormedica patarė kalbėti su klinikomis, o klinikos su Sormedica. Ta pačia, kuri dar neturi teisės įvežti kobaltą į Lietuvą. Iš užsienio medicinos įstaigų gavome metinių išlaidų parametrus. Atsižvelgiant į Lietuvos sudarytą kainą, per metus gali susidaryti apie 1,5 milijono eurų. Kas mokės už šias operacijas, kurių gali būti visai ne 600 ar 800, bet vos 500 per metus? Juk kuo mažiau pacientų, tuo jos brangesnės. Valstybinė ligonių kasa nėra numačiusi atskirai finansuoti jūsų minimos paslaugos. Kitaip tariant, ligonių kasos už aktyvų gydymą ligoninėse apmoka pagal vidutinę operacijos kainą.
atskiro valstybinė ligonių kasa nėra numačiusi finansuoti atskirai operacijas gamą peiliu. Gydymo įstaiga pati pasiskaičiuoja ir ji pati pasirinka, kokia technologija jie atliks tą operaciją. Mes turime vidutinės operacijų kainas, pagal kurias ir mokame. Užpernai šioje klinikoje atlikta 318 smegenų navikų operacijų. Už kiekvieną kasa sumokėjo po 2677 eurus. Tuo tarpu esant neefektyviam įrangos apkrovimui, viena operacija gamą peiliu kainuos žymiai brangiau. Ar jums reikia priminti, kas sumokės jį skirtumą? Prieš keletą metų Kauno klinikos už milijoną tuometinių litų įsigijo kitą komplektą – neuromonitorių. Veiklos ataskaitose kasmet pažymima, kad negalima naudoti šios aparatūros, nes nebuvo specialaus apmokymo ir nuolat kyla visokių kliūčių. Tačiau profesorius nuo aparato nebepamena. Į EEG monitorius mes tikrai neurochirurgai neturim. Va, vienintelis tą galiu pasakyti. Čia viskas, bet labai tikiuosi, kad ne pabaiga. Tik tai primenu, kad pinigai sumokėti. Ferrari nėra. Nėra netgi garažo tam Ferrari. Į klausimą, kodėl pačioms Kauno klinikoms agresyvų taupimą ir efektyvų resursų panaudojimą žadančiai sveikatos apsaugos ministerijai, likusiai vyriausybei ir visam Seimui su milijonu jo parlamentinių komisijų nerūpi, kad netgi formaliai nesilaikoma brangios įrangos pirkimo sutarčių. Mes neturime atsakymų. Turime tik tai faktus ir jų diktuojama negerą įtarimą. Pirmiausia, kad čia rūpėjo ne pacientai, o sėkmingi santykiai, perku parduodu. Su visomis tokio sandėrio pasiekmėmis, iškilmingai prisidengiant pacientų interesais. Ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad remet. Laida parengta Atviros visuomenės fondo ir jūsų parama. Mums jūsų reikia. Jeigu jums mūsų irgi, užsiprenumeruokit Laisvės televiziją. Dėl to mes negausim daugiau pinigų, nors man visai patiktų, bet jums bus lengviau surastamas, kai norėsite pamatyti, ką dar naujo nufilmuosim. Tam užtenka paspausti tą raudoną stačiakampį su žodžiu subscribe. Spauskit ir iki.